O Kauno centrinio pašto pastate kuriasi kultūrinė kūrybinė erdvė Culture Ukraine. Šios iniciatyvos ėmėsi Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 direktorė Virginija Vitkienė, kuri sako tikinti, kad čia susitiks ne tik Lietuvos, Ukrainos ir kitų šalių menininkai, bet ir Lietuvoje apsistoja ukrainiečiai. Daugiau apie tai pasakoja kolegė Jūratė Nilionytė. Labai diena, prieš kelerius metus paštas išsikraustė iš šio pastato. Na, vis tiek kauniečiai dar vadino Kauno centriniu paštu, taip matyti ir toliau vadins. O čia trečiajame aukšte įkurta nauja erdvė, kurioje tikimasi tikrai savo vietą erdveras Ukrainos menininkai, kartu bendradarbiaus galbūt ir su Lietuvos menininkais. Ir plačiau mes pakalbėsime su Kauno Europos kultūros sostinės 2022 vadove Virginija Vitkienė apie šią trečiąjį aukštą. Šitą pastato tuščias buvo iki šiol, kaip nusprendė čia įkurti tokią erdvę. Šitą pastatą panaudai gavome iš Lietuvos pašto visiems metams ir pirmuose dviejose aukštose visus metus vyksta parodos, bet dar trys aukštai į viršų buvo iki šiol nenaudojami ir jie yra nešildomi, tai laukiame pavasario, kada galėsime taip pat įsikurti kažkokioms tai kūrybinėms labiau veikloms. Bet šita situacija mus paskatino iš karto imtis veiklų, išvalymo patalpų ir dalinio bent pritaikymo pirmiems susitikimams su Ukraino žmonėmis ir menininkais. Ir vėliau valysime ketvirtą, penktą aukštus, kurie labai patogus bus privačioms, jaukioms menininkų studijoms. Čia irgi tokių kambarėlių, visokių škambarėlių yra tikrai panašu ir dvies didelės, kiek galėtų čia tų menininkų įsikurti savo dirbtuvės. Manyčiau, čia apie 40-50 menininkų, bet pakaitomis gali naudotis erdvėmis, vieni kitų erdvėmis ir bendromis erdvėmis. Bet labai svarbu, kad norisi, kad šita vieta taptų ir kauniečių pamėgta susitikimams su Ukraino žmonėmis, kurie šiuo metu yra išsiskirstę po įvairias apgyvendinimo vietas ir ką savivaldybė suteikia, o čia būtų vieta ir tikime, kad jinai tokia bus, kur ukrainiečiai susitinka iš skirtingų savo vietų, taip pat ir kauniečiai, ir Kauno menininkai, Lietuvos menininkai, tarptautiniai menininkai atvažiuoja ir kuria kartu su Ukraino žmonėmis, kad padėtų kovoti su propaganda, su fake news ir kitokiais dalykais. Iš tikrųjų, čia tikime, kad ir komunikacijai labai svarbi vieta kartu su Ukrainos menininkais kalbėti apie tiesą Ukrainoje ir siekti kartu su jais Ukrainos laisvės ir taikos. Laisvės ir taikos, tai svarbiausia, bet iš tiesų gal jau kalbatės ir su Lietuvos menininkais ar kažkokius sričių atstovais, kaip jie čia galėtų prisidėti. Taip, iš tikrųjų visi, kas su mumis dirba, klausia, kaip galėčiau prisidėti. Ir ilgametis Kauno Bienalės, pavyzdžiui, projektas Magic Carpets, kuriame 15 šalių dalyvauja, tarp jų ir Ukraina. Visi nori šiais metais 15 šalių kurti kūrinius su ukrainiečių bendruomenė apie Ukrainą, įtraukiant Ukrainos menininkus. Tai va tokie laiškai pasiekiamus iš visur, kad šita tema menininkams yra žinoma šiuo metu svarbiausia. Jūs turite kontaktų su ukrainiečių menininkais? Čia matėme pasirodymas, buvo trijų jaunų žmonių, kuriems tikrai nelengva čia būti ir čia koncertuoti. Ar palaikote kažkas ryšius su Ukrainos menininkais? Mes palaikome tuos ryšius, kuriuos turėjome iki karo. Tai nemažai ukrainiečių dalyvavo Kauno įvairiuose renginiuose iki šiol, bet labai daug jų dar vis yra Ukrainoje. Jeigu vyrai, žinoma, jie ten ir liks, kai kurie kultūros centrai, kaip pavyzdžiui Jam Factory Lvive, paversti yra ginklų saugyklomis, ginklų išdavimo punktais, taigi kultūros organizacijos irgi reformuojasi tam, kad prisitaikytų prie dabartinės situacijos. Šiandien ryte perskaičiau Jam Factory direktorę žinutę, kad jinai yra saugi ir ką jie veikia, būtent išduoda ginklus miestiečiams, tai tiesiog realybė yra tokia, kad stulbina kiekvieną dieną. Jų gyvenimas persivertė visiškai. Taip. Ačiū Jums, Virginija. O Irutė Tmaitė yra šio centro koordinatorė. Daug savanorių labai atsiliepė Jūsų pagalbos šauksmą, jeigu taip galima pasakyti, ir padėjo tvarkyti šias erdvės.
Kiek jūs matot, kiek jas pavyko įrengti? Tai kol kas, aišku, tikrai nėra tas galutinis rezultatas, bet tikrai galim labai pasidžiaugti, kad būtent per tokius projektus ypatingai atsiskleidžia miestiečių bendruomeniškumas ir įsijungia ne tik miestiečiai, bet ir verslai, kurie tikrai yra suinteresuoti, kad tokia erdvė Kaune atsirastų ir funkcionuotų kuo kokybiškiau ir kuo jaukiau. Tai tikrai šiai dienai mes turim pradinius baldus ir įrankius, kurie galėtų čia būti, bet tikrai tikimės, kad šitą erdvę toliau vystysimės ir tobulinsim. Ir Rūta, ko reikia labiausiai dabar? Kol kas iš tikrųjų dar trūksta baldų, rašomųjų stalų kėdžių, galbūt stalo šviestuvų, bet taip pat, aišku, labai svarbu yra technika. Tai kalbam apie kompiuterius, planšetus, kad įvairius dizaineriai, kūrybininkai galėtų čia darbo bendrose erdvėse tiesiog naudotis tą įrangą. Ką planuojat šiandien? Renginių tikrai bus. Taip, tai šiandien oficialus šio centro atidarimas ir programą sudaro dvi dalis. Tai pirmoji dalis nuo 16 iki 20 valandos tai bus organizacijų mugė. Daugelis organizacijų, tikriausiai daugelis žmonių jau ir šiaip žinomas, bet būtent čia vienoje vietoje po vienu stogu žmonės galės sužinoti, kaip prisidėti prie Ukrainos paramos, įsigydami įvairių suvenyrų, tarkim įsigyjant šiuos džemperius arba marškinėlius, kuriuos aš dėviu, galės prisidėti konkrečiai prie šio centro vystymo veiklos ir taip pat susipažinti su Maltiečių Raudonojo kryžio veikla. Ir taip pat tai šiandien čia įsikurs ir kultūros partneriai, kurie tikėtina, kad tęs savo veiklas čia ir vėliau. Po 17 dienos tai galima bus šiek tiek ir patiems ukrainiečiams susipažinti su veiklomis, kurios jų laukia. O vakare nuo 18-20 valandos tai turėsime koncertą priešais centrinį paštą. Ir koncertą atidarys simboliškai ukrainiečių bendruomenė, o viso koncerto eigoje pasirodys lietuvių atlikėjai, kurie prisideda prie šio koncerto palaikymo. Ačiū Jums, gerą vakarą visi, kurie gali padėti ir prisidėti. Turėtų kreiptis į Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 atstovus. O mes grįžtame į studiją į Vilnių.